Jonas, duodam čia normaliai. Tu buvai kuklus ir lėtas, parapa. O man patiko bičias kietas, parapa. Mane jis traukia kaip magnetas, parapa. Stebiu į paslapčią. Tu buvai toks atsalelė, toks gerėtis, kad tiesiog neįdomus. Kaip koksai mamos vaikelis, pasirodėj man siaubingai nuobodus. Man patiko bičias krūtas, visos panos tirpo ardėsi dėl jo. Ir štai šitas kiemo liūtas mane įsižiūrė. Jo, majo, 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 majo. Jo, majo, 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 majo. Tarsi sapne prabėgo dienos, parapa. Kai buvo mano bičias kietas, parapa. Dabar aš nerandu savo vietos, parapa. Nes jis jau su kita. Nors esi tas atsalelė ir šiek tiek gal nelabai man įdomus. Truputį mamos vaikelis, man atrodė mažumėlę nuobodus. Bet vilniop tos kiemų liūtus, tegu kitos tirpsta ardosi dėl jų. Atsalelė ir netrūtas, patinki dabar man tu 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 tu. Man atrodė mažumėlę nuobodus. Bet vilniok tos kiemo liūtus, tegu kitos tirpsta ardosi dėl jų. Atsalelė ir nekrūtas, patinki dabar man. Linksmas nuotykių serialas Mažulė ir Karolis, kuris gyveno bagažinėje.